Šiandien randuosi prie bažnyčios Pafose. Štai jos pavadinimas Kyriaki Chrysopolitisa. Būtent toje vietoje, kur vyko apaštalo Pauliaus pirmiausiai nuplakimas, o po to susitikimas su Romos prokonsulų Kipre Sergijum Paulium. Štai įsivaizduokit, Pafosas tuometinio Kipro sostinė, valdoma Romos imperijos, ir iš Saliamio trise šventas Paulius, šventas Barnabas ir Morkus evangelistas atžingsniuoja į Pafosą. Paulius man labai įdomus tom, aš esu savo knygoje 500 dienų su Saudo Arabijos princu rašęs, kad kaip anglai sako, content is a king, marketing is a queen, turinys karalius, marketingas karalienė. Aišku, Jėzaus Kristaus mokymas krikščionybė turinys nebejotinai, o Paulius nebejotinai to turinio vyriausiasis marketingistas, Facebookas, Instagram, LinkedIn'as, kas tik norit, žmogus išplatinęs krikščionybę tarp taip vadinamų gentilių, tai yra visų nežydų tautybės ir tikėjimo žmonių, ir išplatinęs krikščionybę po visą pasaulį. Štai matom, čia yra prieš tai buvusios bazilikos liekanos gotikinės 14-15 amžiaus. Štai dabar veikianti bažnyčia. Šiuo metu uždaryta, bet šiandien sekmadienis. 12 valandą vyksta pamaldos. Yra raštelis, kad bažnyčia patriarcho malonė leidžiama naudotis anglikonams ir lotynų bažnyčios sekėjams. Paulius be to buvo puikus strategas. Prieš tai žinoma tuos 13-14 metų praleistų, tai pabandysim apeiti iš visų pusių, praleistų pirmiausia Arabijoje, trijų, greičiausiai manoma Petroje, po to savo gimtajame Tarse, kažko tai ypatingo nenuveikė. Ir štai, kaip ir sakiau, praėjus 14 metų susiruošė į savo pirmąją piligriminę kelionę. Kas įdomu, kad iki tol visa komanda apibrėžiama kaip Barnabas ir jo komanda. Taip atrodo, kad Barnabas buvo šito reikalo vadas, ir Kipre viskas pasikeičia. Paulius, būdamas puikus strategas, dėl to aš jį analizuoju, nes irgi turiu mokymus, padedu žmonėms susikurti strategijas, ir taip vadinasi strategija pakeičianti gyvenimą. Štai kokios gražios kolonos ir grindės. Ten toliau praėjimo nėra. Sukuosi, žingsniuoju atgal. Ir Paulius rinkose gal išmokęs iš nelabai sėkmingų misijų Arabijoje ir savo gimtajame Tarse. O gal iš tikrųjų savo mieste pranašu nebūsi. Pasirinko puikią strategiją. Jis nėjo į ir pardavimų mokymuose, aš irgi taip mokau, kad reikia pradėti nuo to, nuo aukščiausio, nuo to, kuris turi didžiausią įtaką, didžiausią sprendimo priėmimo galę. Ir šventas Paulius taip pat nėjo į nedidelius miestus, kur nedideli žmonių susibūrimai. Jisai visą laiką taikė ten, kur sėdė valdžia, ten, kur rezituoja valdžia, ir
pradėdavo savo misijas nuo sinagogų. Ir aišku, yra čia kelios teorijos. Viena pasakoja, kad jis ėjo ten, kad pirmiausia ankstyvoji krikščionybė buvo skirta žydams. Bet aš manau, visgi nuo kažko jam reikėdavo, taip sakyt, užsikabint, nuo kažkur pradėt. Ir atėjęs į sinagogas, aš galvoju, greičiausiai jisai visi žinojo Senąjį testamentą, Toras. Ir jam buvo lengviau užmegzti ryšį, pradėt small talk, jeigu norit, plės savo tinklą. Ir kažkas jį vis tiek turėdavo nuvesti ir supažindinti, kaip šiuo atveju su Kipro prokonsulu Paulium Sergium. Tai nėra tokia lengva užduotis. Ateina iš kažkur tai niekam negirdėtas, niekam nematyta trijų vyrukų komanda ir iš karto papuola pas prokonsulą. Nu, kažkaip skamba sunkiai įtikėtinai. O pradėjo jis visur nuo sinagogų. Sinagogos ten, ir kaip taisyklė, ten, kur buvo sinagogos, tie miestai klestėdavo dėl žydų išvystyto komercijos mokslo, prekybos mokslo. Tai ir Salemija, jisai taip pat į uostą, kurį atplaukė Kipre, jis taip pat pradėjo nuo sinagogų susitikimuose, ten pokalbių ten. Lygiai taip pat atvykęs į Pafosą, atkeliavę į Pafosą, ieškojo sinagogos. Išlikusių sinagogų netgi griuvėsių nėra, bet kažkaip jam pavyko Pafose pradėti pasakot apie Jėzaus Kristaus mokymą. Pradžia buvo nekokia. Štai va čia matote koloną ir ten užrašas. Tai yra vadinama Švento Pauliaus kolona. Tikima, kad prie jos jis buvo pririštas ir išpertas. Taip jį pasitiko Pafosas. Bet Paulius tęsė savo darbą. Ir pagaliau gavo susitikimą su prokonsulu Sergium Paulium. Ir tuo metu buvo atsiradę daugiau mesijų pranašų ir čia įvyko dramatiškas susitikimas, greičiausiai nulėmęs Pauliaus likimą, buvo greičiausiai viskas pastatyta ant kortos ir vienas netikras pranašas Bar Jėzus arba Elimas vadinamas jau buvo įsitaisęs prokonsulo rūmose, pagarsėjęs kaip burtininkas, kad mokantis daryti stebuklus. Ir štai Paulius jį iškviečia į dvikovą Sergijaus Pauliaus akivaizdoje. Ir link jo mosteli ranka ir sako, tu velnio vaikė skleidi netikrą mokslą. Ir apakina jį trim dienom. Iš karto nuo to mostelėjimo. Ir lygiai toks pats stebuklas, jeigu pamenat, kaip jisai buvo apakintas šviesos iš dangaus savo kelionės į Damaską metu. Lygiai taip pat jis apakina tą netikrą Jėzų Elimas ir jam toj pat Elimui prireikia, jisai praranda regėjimą, jam toj pat prireikia pagalbos susiorientuojant, ištiesia ranką ir Sergijus Paulius įkvėptas tokio stebuklo, kuris įvyko jo akise, persiverčia į krikščionybę. Ir tai pats pirmasis priskirtas apaštalui Pauliui stebuklas. Ir taip pat pirmasis konvertitas, tai yra atverstasis į krikščionybę, nežydas ir ne bet koks, neįlinis, bet
visos Kipro provincijos prokonsulas. Šiandien tiek. Susitiksime kitą sekmadienį. Tomas iš Pafoso, Kipro. Gyvenk įdomų gyvenimą. Kiekvieną dieną.